abandona su rast. Tite ją po vieną pasilikę, ką jau prarado, galime suprast. Taip tikrai gyvenime nelengva, savo skirtą žmogų greit surast. Kartais gali taip ilgai užtrukti, kad rodos jo visai nėra. Tokia yra meilės galia, gyvent be jos mes negalėtume dėja. Tokia yra, ji mums skirta, tik ne visi išmokome branginti ją. Tokia yra meilės galia, gyvent be jos mes negalėtume dėja. Tokia yra, ji mums skirta, tik ne visi išmokome branginti ją. Tik ne visi išmokome branginti ją. Tokia yra meilės galia, gyvent be jos.